kviečiame vieni kitiems gražiausių linkėjimų laimės, sėkmės, Dievo meilės, Dievo palaimos, dangiškosios motinos Marijos globos. Ir turbūt nubrauksime ašarą bėgančią per skruostą ar per širdį dėl savo brangių artimųjų, kurių jau esame netekę, su kuriais atsisveikinome, kurie nesėdės prie mūsų šeimos šventinio stalo ir nelauž draugės su mumis baltos blokelės. Šiandien ši diena taip pat yra mums palaiminga, kadangi mūsų šventorinę bažnyčios atidengsime kokį, kuris yra skirtas broliams Juozui, kunigui ir Jonui Vailokaičiams, kurie 1921 metais dovanojo žemės sklypą bažnyčiai ir taip pat 2 hektarus žemės. Susibūrė štai tas parapijos komitetas ir vyskupas įkūrė jų prašymų parapiją ir iš tos mažyčio štai to plomo buvo suresta bažnytėlė, kuri bėgant metams buvo patvarkoma, lečiama, žmonių skaičius vis didėjo. Tai brangieji Vailokaičiai mums yra brangūs, nes tai buvo tarsi tie pirmieji rėmėjai, tie fundatoriai, kurie padėjo įsisteigti šiai Aleksoto parapijai. Bėgo metai pasisakė štai ir ši graži bažnyčia netaip dar seniai, tik prieš 20 metų, taip pat jūsų visų parapijiečių geradarių aukomis ir rėmėjų dovanomis. Ji jums nepaprastai brangi ir miela, ji atspindi mūsų šventojo Kazimiero Karalaičio štai tą titulą turi. Tai mums ši bažnyčia taip pat yra brangi. Ir jūs esate kiekvienas Aleksoto parapijos geradaris ir rėmėjas, kai kiekvieną kartą prisidedate savo auką, rinkliavą, ar skirdami vykdomiems mūsų parapijos projektams, aukas tai atgyvendinome, kai šiuos suolus įsigijome, ar įsigysime klausyklas, čia presbiterijų krėslus. Todėl, brangieji, prisiminkime juos ir šiandien, tuos geradarius apkabinkime gražiai širdies malda. Šią kūčių dieną už juos meldamiesi. Prisiminkime visus, kurie parapiją mylėjo, bažnytėlę savo brangino, ją rėmė visokeriopai palaikė, kuris kilo iš gražaus jų tikėjimo ir meilės bažnyčiai. Prisiminkime taip pat visus gyvuosius, giminės Vailokaičių artimuosius, jiems melskime tuos sveikatos, Dievo palaimos ir džiaugsmo. Taigi, mylintiems Dievą visada viskas išeina į gerą. Ir šią naktį nuskambės mums palaimingas balsas, kad ramybė geros valios žmonėms. Ramybė ir džiaugsmas tebūna jums visiems. Angelas Gabrielius buvo Dievo pasiųstas į Galilėjos miestą
tikrai viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl tave prašome šventosios dvasios galia pašventinti šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Šiandien dainuot norėtus pačiais gražiausiais rimais, paskendo mano mintys tavo naujos arimus. Apie tave duodams, šiandien dainuot panūdau, skaičiau iš draugų rašto, esi tu lėto būdo, kur mes tave nuvesim ir dovanų ką duosim. Šiandieną gyvos mintys įsimetė veiduosim, kuriais žiedais papuošim tave kaip tikrą seserį. Esi pačioj jaunystėj, esi pačia pavasarį. Mylėjai, šiandien tokia graži pavasariška diena, tarsi tai yra kūčių diena, kalėdų išvakarės, bet tikrai labai geras laikas susiburti, pamastyti, prisiminti, pasidžiaugti vienas kito artumu, dvasios bendrumu. Ir šiandien susirinkome pagerbti žmonės, kurie tikrai daug nusipelnė mūsų kraštui ir mūsų miestui ir konkrečiai šiai Aleksoto tikinčiųjų bendruomenei. Taigi mes šiandien minime gerbiamus Juozą ir Joną Vailokaičius. Juozas Vailokaitis buvo kunigas, Lietuvos visuomenės veikėjas, o Jonas Vailokaitis
Jis buvo netgi Lietuvos nepriklausomybės akto signataras. Tai buvo žmonės, kurie buvo kilę iš šito Nemuno krašto, tai yra iš Kairio krašto, iš Sūduvos, netoli Sintautų. O tai buvo kraštas, kuris turi ypatingą likimą visame Lietuvos ir Kauno miesto istorijos kontekste. 1938 metais du trečdaliai Kauno inteligentų, karininkų, politikų buvo kilę būtent iš šito krašto. Kodėl tai buvo? Dėl to, kad nuo Napoleono laikų, nuo 1807 metų Lietuvoje, kur buvo visa baudžiava, o šitam krašte baudžiava jau buvo panaikinta, ir užaugo dvi žmonių kartos, kurios atėjo į Aušrą, atėjo į Varpą. Tai buvo ir Jablonskis, tai buvo ir Basanavičius, ir Kudirka, ir žmonės, kurie sukūrė mūsų valstybę. Ir šito visai gražioji iškilių žmonių draugijoje yra taip pat ir broliai Vailokaičiai, tikrai puikūs žmonės, kuriuos mes šiandien išėjai lauką pagerbsim, jiems atidėsim paminklą. Tai buvo turtingi žmonės. Žmonės, kurie laiku suprato, ką reikia daryti. Jie laiku įsijungė į Lietuvos atgimimo judėjimą ir, sakysim, antro pasaulinio karo metais Jonas Vailokaitis buvo areštuotas, buvo, kaip sakant, okupaciniai valdžiai neparankus. Tačiau sugebėjo laiku įsijungti į prekybą, į pramonę, į žemės ūkį. Kadangi tais laikais, kaip žinote, buvo žemė išdalinta po 6, po 8, po 10 hektarų, žmonėms patiems buvo sunku kažką daryti. Jie organizavo didžiulį kooperacinį judėjimą, maisto bendrovę, prekiavo daugelį dalykų, sukaupė milžiniškus turtus. Ir savo turtus jie skyrė taip pat ir bažnyčiai bei mokslui. Būtent dovanojo šį puikų sklypą, tokio gražioje vietoje, bažnyčiai. Dovanojo taip pat ir didžiulį sklypą universitetui. Na ir 15% savo turtų, visada savo pajamų skirdavo Lietuvos mokslui, kultūrai, valstybei. Ir manau, kad su mumis šiandien yra gerbiamų Vailokaičių giminės atstovas, ponas Julius Bazevičius. Maloniai kviečiame čia prie mikrofono. Kuriuose
padėkoti Jums, kad radot laiko tokią dieną, kada namuose verta darbai ateiti ir pagerbti tų didžių žmonių. Man kas labiausiai, kokias mintis ateina į galvą, kad tie žmonės visada sakydavo, ką aš galiu duoti Lietuvai. Mes sakome, ką man duos Lietuva. Tai susimastykime apie tai šitą dieną ir pagalvokime, kad graži ta mūsų Lietuva, gera ta mūsų Lietuva ir jinai būtų dar geresnė, jeigu neįsivaikščiame. Labai malonu, kad su mumis yra ir šitą paminklą matau labai rimtai saugo Aleksoto šauliai. Tai kuopos vadas Zenonas Šalna. Tik tai gal galima prie arčiau truputėlį čia keletą žodžių tam prie mikrofono. Gerbiamas klebone, gerbiamas seniūne, visi aleksotiškiai. Šiandien įspūdinga diena, laukiame Kalėdų stebuklo. Visi sėsime prie kūčių stalo, linkim Jums sveikatos visiems, to didžiojo stebulo, kad Jis kartu Jums atneštų ir darna šeimose, stiprią sveikatą, parneštumėte linkėjimus tiems, kurie čia nedalyvauja, kurie galbūt negaluoja, serga, tie, kurie dar mažieji, kurie į pasaulį ruošiasi ateiti. O šiandien turim iškilmingą kartu šventę. Kodėl koplystulpis, kodėl stogastulpis? Tikrai jūs žinote, bet aš turiu dar, negaliu nepasakyti, kuo Lietuva išsiskiria pasaulyje savo gebėjimu kurti unikalius dirbinius. 2001 metais UNESCO tarp pasaulio unikalių 19 žodinių ir nematerialaus kultūros paveldo objektų, tarp, pavyzdžiui, Maču Pikču Peru, Velykų salos Čilėje, Japonų teatro ir panašiai, lietuvišką kryždirbystę įtraukė į pasaulio vertybių sąrašą. Tai yra unikalus dalykas. Kryždirbystė tai yra trys kryptės. Tai yra kryžiai, kuriuos mes įsivaizduojame, tradicinius kryžius, jie gali būti akmeniniai, gali būti metaliniai, gali būti mediniai. Tai yra stogastulpiai ir yra koplytstulpiai. Koplytstulpiai turi koplytėlę paprastai savyje po stogeliu. Ir mes čia turime stogastulpį. Vieną iš unikaliausių pasaulio vertinamų dalykų. Niekur pasaulyje tokie kūriniai nekuriami. Tik Lietuvoje šiek tiek buvo Prūsijoje, turime išlikimą dar krikštų, kurie yra Nidoje, kurie yra mažojoje Lietuvoje ir štai turime Aleksote dar vieną stogastulpį. Jeigu jūs įsižiūrėsite, jūs matysite dvi tartum figūras su nulenktom galvom, du siluetai ir dvi galvos
nulenktos. Ir viduje, tartim širdies formoje, galime matyti raidę V, vailokaičiai. O du siluetai žmogaus, tai yra puikiai matosi J raidė, Jonas ir Juozas. Ir tie du siluetai nulenkia galvas į širdį, širdies formą, kuri dega lietuvybę. Labai simbolis gražus. Labai gražus simbolis, kuris atspindi tų žmonių gyvenimo prasme. Kunigo Juozo Vailokaičio ir nepriklausomybės akto signataro Jono Vailokaičio. Abu buvo Lietuvos kūrėjai. Tai buvo labai nelengva. Lietuva taip pat buvo nelaisva tuo metu okupuota. Ir ne viena okupacinė valdžia neturi didelio noro suteikti valstybei laisvę. Visada nori turėti įtaką. Ir įtaką turi kitos valstybės ne dėl to, kad mums nori žemę arti, namus statyti, bet dėl to, kad nori turėti naudą. Taip kaip ir dabar rytų kaimynas, nemanykim, kad jis čia atėjęs žemę ars ar medžius sodins, jis nori plėšti, jis nori turėti naudą. Tai tie žmonės kūrė Lietuvą, labai daug rizikavo ir jiems už tai teko nukentėti. Jonas Vailokaitis traukėsi į vakarus, spėjo pabėgti. Juozas Vailokaitis, būdamas kunigus, kunigas sakė, tikrai, aš esu kunigas, aš ne politikas, man nieko nebus. Bet dėja, jis toj pat buvo areštuotas ir ištremtas į Sibirą. Tai štai atidengam stogasupį dviems vyrams. Tai tartum mūsų karta gražinam tą skolą už jų didžiulius darbus. Kitą metą mes minėsime atkurtos Lietuvos 100 metų. Tai per 100 metų tik dabar mūsų karta pradeda atiduoti tą skolą. Nes didelį laiką mes statėm visiškai kitokius, beprasmiškus simbolius. Patys nesupratom, kodėl mums buvo liepiama statyti, bet mes juos statėm. Šiandien mes statom patys gerą valią su džiaugsmu. Ir aš labai didžiuojuosi, labai sveikinu, labai dėkoju jums, Aleksotiškiai. Dėkoju Ramūnui Navickui. Ramūnai, pasirodyk tu čia aršiau, nes tu, Ramūnai, labai dėkojam tau, labai dėkojam Seniūnį, Liukrecijai Navickienį. Klebonė Kanaudinkė, labai dėkojam jums. Na ir ką, dėkoju savo Lietuvos Šaulių Sąjungos Aleksoto 212 kopai. Gražios jums visiems šventės. Malonu, kad į šią šventę atvyko garbus svečiai, tai yra ir miesto tarybos narys, ponas Petras Jakštas, tai yra ir Seimo nario padėjėjas, ponas Robertas Stanionis, ir štai Jolanta Žakevičinė, Gričiaupio seniūnė, ir sąjūdžio pirmininkas Raimundas Kaminskas. Na, o dabar ateina laikas atidengti šį gražų paminklą ir kviečiame gerbimą kleboną ir Aleksoto seniūnę gerbimą Lukreciją atidengti paminklą Jonui ir Juozui Vailokaičiams. Eisim arčiau, ne? Yeah.
dėkoti. Labai ačiū viso moterim, kurios čia papuošė aplink šitą kryžių, nes tikrai jis yra pastatytas tik tai prieš 2 dienas ir dar turi porą savaičių tie visi kolai būti, nes yra ąžuolinis galingas kryžius. Autorius Algimantas Sakalauskas iš Prienų, mes įkvietėm, bet turbūt autoriaus nėra, nes iš tikrųjų tokia diena, kad sudėtinga atvažiuoti. Ir aš tiesiog klebono vardu tiesiog kviečiau arbatai, kas atvažiavė iš toliau ir kas yra mūsų svečiai. Ir tikrai šaulius turbūt kviečiame ansamblį, nes šiek tiek pašalome, o visus kitus gerų švenčių ir bėkime ruoštis kūčiom. Taip kad ačiū labai už gražų atidengimą. Pirmą kartą sugrįžau į Kauną. Tai pirmas mūsų buvo džiaugsmas, kada prie banko buvo prikabinta atminimo lenta. Ir kaip Kauno savivaldybės atstovai padėkoju man už iniciatyvą. Sakė, mes turėjom anksčiau padaryti, bet mes padarom jūsų idėją, jūsų prašymų. Nes buvo paprašyta, kodėl Kaune niekur nėra nei gatvės, nei kokius atminimų lentos, nieko. Ir taip mes turim Laisvės alėjoje lentą. Mes turim šiandien antrą kartą Vailokaičius sugrįžusius į Kauną. Žemai lenkiamės jums už šitokią nuostabią šventę. Šiaip reikėtų padaryti gražą visiems plaktojų. Ar aš? Aš padariau. Za savo padarau, gerai? Aš domiuosi vasario 16. Fotografuojam dabar jau. Dar kartą žiūrim, stoj! Oje, zuikiai, fotografuokit. Gerai, gerai, gražiai, gražiai, neužu. Dar vienas atėjo. Gerai, viskas. O, Vytautas labai gudrė, gerai, viskas. Ačiū, viskas, darom. Palaukit dar, palaukit dar. Ačiū. Ačiū jums, ačiū. Steputė, ateik. Steputė. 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 Steputė.